noris apimti visą pasaulį, noris mylėti Dievą aukščiausiai, noris pasiekti amžiną grožį. Tikrai bus matyt maloniai nustebinti, kada šalia aspirino recepto nuo galvos skausmo gaus pakvietimą į gražų koncertą, meno parodą ir kur galbūt yra visai kiti būtai, kaip mums rūpinti savo sveikata. Čia iš tikrųjų tas kultūros receptas tikrai nepaprastai sustiprins mūsų sergančiųjų dvasinę sveikatą ir matyt, to mes visi ir siekiame. Mokslinių tyrimų rezultatai net parodė, kad iš tikrųjų galima gydyti nemažai susirgimų, tokius kaip nemiga, depresija, agresyvumas, epilepsijos priepuoliai, vaikų hiperaktyvumas ir daugelį kitų susirgimų. Ir mums tikrai yra labai džiugu, kad į mūsų įstaigą kreipėsi mokytojų namai su gera idėja ir mūsų gydytojai, suprasdami didelę meno naudą pacientui, sutiko dalyvauti šiame projekte, vykdyti jį. Mes bandėme, kad jis atrodytų kaip kompensuojamų vaistų knygelė, išrašydami, sako, o gal jūs kartais norite nurimti, pabendrauti su žmonėm, mes jums duodame nemokamai, jūs dalyvaujate, savivaldybė organizuoja šį kultūros recepto projektą, mes jums duodame bilietą su ta kompensuojamų vaistų knygelės tuo maketuku, jūs galite pasirinkti, ar einate į spektaklį Mažojo teatro, ar einate į Kongresų rūmų koncertą, ar į Filharmonijos koncertą, ar į Kotrynos bažnyčios organizuojamus koncertus. Mes jumis tikime ir pasitikime ir neabejojame šio projekto sėkme ir plėtra. Ačiū labai. Ačiū.